Čifteinai, Nana Sevenas, aš šeštas batas į miestą, abu šimti, je, aš su batą patikrinti čia, abu šimti kiem čia, į bėdas pralėk pašvies. Kur Nana Sevenai? Į miestą, miestą važiuoju. Kiek tap į miestą dabar susitarėm? Čia, čia. Pizė ten. Čia. Ten tada net nevažiuojam. Arba čia vodai, a jeigu ten tarp namų tau pizda uždyka. Ir pat žinai. Važiuok. Ir nesugalvos. Ai, tu nori, kam F numirtume, o paskui galėsi pašūkot, nu gerai. Gerai, pašūkosi. Nustau jį pasižiūrėk. Ta prasme, kad septynkė tai dar nereiškia, kad jau tu laimėjai. Eis ketvirtas, viskas, džiži. Ta prasme, tai irgi nereiškia, kad tu laimėjai. I feel like I fucking already won. Nope. Mes toje nesąmonė padarysim, kurva. Tai čia pastoviai tai būna. Tuoj užrušim svaudą 1-2-1-B na fugatys. Kempas bus pasies. Tai gerai, tai jeigu kempas, tai dar nereiškia, kad kaip violinsim. Gerai, vienas šimtas kemp užinkit priekį. Kitas šimtas kemp ir sink į miestą. Vodė, nenoriu tą spoto paduot. Valiat! Važiuoju, važiuoju. Skizmos, jor! Ai, čia gyvusios, ne, va, vodė. Iki vidurio, ne, man važiuot. O, jo. Bomžas. Oi, bliat, bereikla pastumė, hirosai. Čia pat bereikla pastumė. Hirosai, nestumdik, na, kui tu, bliat, savi žaloji. Oi, bliat. Tai nesvarba, man gaila. O kas su čipai, tai klausin biver, tai tie miršta būn pakeliui. Aš žino, bet šit. Bet kas? Dabar ta šimtas kem važiuok spotting, jūs visi su tokiu čia snaipinti. Klausi kokią komandą, taip nevažiūrėjom kitų. Pušina miestą, vodėjau. Grįžta bėga, gal pas lordai. Pavažiuok, kad du tankai gynyba. Du tankai gynyba pavažiuok. Žuvę vyštą. Ir princis. Elek princis. Negi dar du. Iš jūsų trijų tankų gynyba visi kiti gali su bazę snaipinti. Gerai, piratas ir grįžta. Kas grįžta? Vsio, viskas, važiuoju. Jis sakiau, kur grįžta į princą, grįžta, kad dar važiuoju. Aš važiuoju į priekį. Tai jūs nevažiuokit turbūt dabar nieko. Faktiškai kažkas gali, vavodė gali užsiimti A5. Ne, negaliu užsiimti, čia visi snaiperiai sėdė, nu buvo krosnį su mūtisom. Ta ne vavodė, blėt, BR'as, jau, jį užsiimka A5, tie tada gali pašliaušti toliau. Taip. A tu vavodė, ką jau, pilna būna, varai? Matodamės. Man vodas, kur TRF nesitikėtų, jeigu tu dabar čia užsuktum. Ne, man mes tas visi keturis papisim perpušinsim jūs. Į, tad keirę bebūtų. Palkim, kur dat vieną tanką. Grįžt man irgi, ar ne? Ne, ne, mes turim pakankamai. Jie visi grįžo, nu, tai jūs turėtų susipušinti. Nestovėk šalia, kipšas. Nelys. Go, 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 go. Išimam tą pomžą, blėt. What the fuck, man, blėt, man. Duosiu vieną. Gerai, mes darinksim, važiuokit, greigi. Jo, sto... O, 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 lordai, atpisat. Atgal. Šimtą kem kažkui į vieną. Šimtą kem, šimtą kem. Nuimsiu. Dega, dega, visi kodėl. 700 reikia į... Princai, pušyk 700, pušyk 700. Važiuokit į priekį, važiuokit į priekį. Tai tu, blėt, atžiūrėk atgal, na. Aš taip, aš barabano nebetariau. Aš nuimsiu. Gerai, gerai, toliau. Gerai, aš pasim, galiu, aš galiu tik pasimaivyt. 1-2-1, 1-2-1. Blėt, jo, dipiemas silpnokas, bet pokui. Lipa! Septinkia pirmą, išlendu. Uždegė piratą mus. Antrą kartą sudeginu, blėt. Tai dėl kiek užytas esi? Nuimsiu. Ta pradėta! Nuimkit 101, toliau, davai greit 101. Aš ten turiu šauniuti debilę, kad žiūri mane. Ir uždegė! What the fuck? Damušit kas nori. Kam tau, vabai krenta. Septinkia, septinkia. Atėjo man ir uždegė. Sužiuojam kurį. Jis mane du kartų padegė. Vat gerai, užinuofi kaip su šimtu kiem žaist. Septinkia damuškit. Damušk. Tai vyrai su kiaušas, kur aš... Kart sakiau, kad čia... O gal sušaudo jie, blėt. Eik, tu čia jambušą bandė padaryti to čia paim. Galvoja, blėt, iškepins, kuriu. Tai čiut neužkepino? Na, čiut, čiut. Laimėm, blėt, į čia. Apsišakau, aš ten pamatysiu to šiam skemą eina, ne? Iškaut, kai dėjau atbulinių vaudų. Mačiau. Bėgam, blė, bėgam. Pas mirdo, iškart, blė, kur... Kelis prišyka. Profesorius. Profesorius Vazauskenė.
Et nahai. Alfa tavo kompas ir bibidėjo. Pagal nahai. Atsiūs tau naują hard drive'ą, bled? Nepadės. Nepadės, lordai. Matai, kiek bus provincijų lordai ant šito sezono? Nemačiau. Iš 510 tai tiek provincijų. O tik kiek būdo pernai? Nu, aš manyčiau, kad tikrai ne 500. Matau, kad buvo, žinau. Nu, blėt, tikrai ne. Taip pat galima, skaityk, kad global map'e laikė 5 klanai. Nu, ne 5, 10 klanų, po 10 provincijų laikė. O paskui ten... Dar nėra. Tik klausimas, blėt, aš nesuprantu Wargamingo, kodėl, blėt, jie tas deda žemės be goldų. Taskam padaryt, kad juodžiai klanai galėtų daryti. Nu, man tas, galbūt, nes man tai nesuina galvo, kam dėti be goldų žemės. Aš suprantu, kodėl buvo pat pradžiai dėti, nes dėl, kad tas traukinukas jų dėdavo per tas, kad dabar tai kažkaip, nu, tokio tai net jokio to, ko būtų žemės be goldų. Gaila, žinai, kad neina apiplėšti provincijų, na. Nu, gaila. Pono, kai būdavo, kur... Sivaipinai apiplėšiai 3 dienų galvą pasiėmiai. Ir savaitę neduodė tavo žemė. Nu. Ten iš kokio rimtesnio plano atkerti būdavo tik apiplėšti galvą, na. Tas reikia, debilitimus nuėmė, ta pažiūrė. Tokiem klamams, kaip mums juodžiams atei, per fūkstą paėmė, bet... Ten 80 galvo, a, gerai, blėt, 2,5 pasiimčiai. Šeini, blėt. Ačiū. Ant rytojus nuvaipina gaudo nėra. Savaitė, nu. Tai nėra tolko, tenai žaistų, planursų, tu nu. Kodėl yra? Kai būdavo tolko apgint nuo juodžių žemę, ne tai, kad ai čia... Neina į gynybą, rytoj atsiimsime, rytoj jau atsiimė be gaudą būna. Yra tolko žaisti, nes Stronghold'o biškai nesavoningai, yra. Ne, aš turiu menį, jeigu neduoda jokio gaudą, nu tai... Ne, tai duoda. O, retardėt gyventumą. A, jie turi dachunelį 7, tu 7, kit. 2 biarai, kur yra sunku. Aš ten labai noriu kalną lipti, iš tikrųjų. Ja, tai gali daryti kaip Big Boys. Ką Big Boys daro? Nu, kempina. Gerai, čifas... Du čifai, ne, čifas vienas čia, čifas ang vieno, du čifai čia. Visi medimai dabar snapinkit. IBR praleik per centrą, visi medimai snapinkit, paskui pasimsi pozicijas. Snai, pasim pat A7. Mūsų snaiperiai tai bibis, na. Įlėk. Kiek žia, įpysiu to. Kur jis yra, blė? Arba pasistainiu, I'm on heels, o pasnaipyti. Čia būtų. Jis yra susnaipytinas, kitaip bibis bus, na. Reik praktikas. Gerai, 240 važiuoti viršų. Kaip geras, kaip pisoje veido. O gerai, ei, važiuokit, Danis jis važiuokit tenais, Danis jis važiuokit tenais, čifas lipk į viršų. Vienas dar akmens čipą, žaiskit, mane pašvietė, viens kažkas midė, vienas čipą čia turi į kontaktmenį. Aš važiuoju, kodėl? Danis Evinas, važiuoju su manim pušinį bazę. Žinanas. Čiūnai lieks. Princai, važiuok čia. Čiūnai lieks, sako, kurva. O kodėl tu siunti du medus į kalną, kodėl tu nori nusukti? Tu važiuosi! Ne, į kalną, čia ginti viskas. Aš jums cigių sakiau. O sakai du. Nereikiau, važiuok. Taip jau, aš nesakai kalną. Neskriaužiams važinėjęs. Ne, aš dėl to ar savo. Pricai, šaudyk to IBR. O. Nu, dar vieną, dar. Nu. Nu, didvyriai. Kurva. Varo, nanas atvaro, čia su nanas. Jis man už linijos buvo. Kifas būk čia ko nors, čia viskas, šitok mens. Žiūrėkit, kalną pašėsiu, biškai. Prie vandens. Prie vandens yra kažkas. Prie vandens kažkas yra. Dar vienas aberas bus. Būk, nebūk šalia manęs piratai, atsitrauk iš bombas, mes bus pizu. Mėginybui. Ne visai.
Gal man prašautų vodai po apačią čia? Kur va, aš pasveičiu? Vodai, alo? Jeigu išeitų davai. Na tai go, I go. You go. Tad aš tas šypas važiuoju čia. Dabar galėtum ateiti į Kauną. Paskav ten sėdė. Gaičiausiai jie dar... Šiaip baras turėtų atvaliai pro čia. Mane pašvietė, tai jį arba čia, arba kažkur čia. Kodėl tu pabėgai, Jirusai? Tadėka be variklė. Kurai pašvietė, tai mes... Jūs kalno nepūšina. Pakol kas. Pakol kas. Kuo dabar švies, tie du čifai gali pysti? Na, kalno. Dabar jau galim pūšint kalną. O kad... Kada konkeris jūs gavo? Svarbu. Nesvarbu. Aš galvoju, kur jų abiejas. Pažiūrėjom kalną, ne? Vai, abiejas, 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 abiejas. Mes pražiamsuosim laiką. Važiuokit tą kauną. Pavoda, ne. Bomba išmetė. Pukui nedaug. Gerai. Pasilikit biarą čia, kaip susivarom į kalną. Bled, nu... Reikia, palik. Gerai, lipkite į kalną visi. Palik. Ta šifas irgi reikius. Šitų, palik į kalną ir vieną čipą tagu ima mirdą iš kalno. Biveriai, lipkite į kalną. O vieną... Vardai, kipšas grįžta. Vieną čipą čia statyk, čia. Lik, kaip sasai. Kipšai lio. Sužiūrėj čia. Bet jūs pasiimkite patį kalno viršų, tas biveris pasiims apačią. Su manim, aš... Jie jau jie pušina, matė, bled. Va, pašvietą nakų gaivyvį. Jie visi va čia sėdi, vodai, miškia, čia, giliau. Gerai. Tai išgelbėk. Aš per čia papušinsiu. Ne, tau reikia vaikyti bijavą. Mes viršų pasiėmėm, ką toliau darys. Tada jis bus... Snapinkit į apačią. O čia, ebijavo, niekfai nekontroliuoja dėl to, kad pabėgau nuo čia. Šitą medą vodį kažką turi ten, nakui tu bėgi. Gerai, snaipingitės, važiuoju šį apačią. Tas medimas gali pasirinti čia apačią ir viskas. Jisai nieko nevodė. Čia matės medžius nuvirta čiūnas, tiesiai. Jisai vodai nieko nematys, jeigu jisai apačiai bus. Tuoj, prisiglausiu prie akmens. Gerai, ebijars. Bliat, nepataikyti. Ir jai ką pataikyti. Eik, ten nepramušiau. Styliai, ku. Tafnai nausėjantys nemato čia va. Jo, prins, tu gali būt per čia galvą žaisti. Taip, galiu. Nes jie visi čia, jie visi ten giliai. Leidžiamės nuo kalno ar ne? A, jie ten dar giliai. Dar ne, dar nesupi. Jie visi giliai. Pala, aš galiu gal pravažiuoti šitą miškelį ir tapas maržiūrėti. Ne. Pušinkit dabar žemį jau. Gerai. Pušinkit, varot, visi pat... Slasio to reikia čia bėgti, į tą pusę bėgti. Gerai. Nu stopo pušinkit į apačius į tankai. Tu, čifas, paslip čia įslapyt tuos medimus. Taip. Va tavo reikia nusiek abi. O ko tu pušinai, Valodė, be mūsų? Aš čia norėjau prie to akmens prisivaus. Vis tik be mūsų. Vencai... Super Kongas su tos. Ant tof biaf. Medai, nuimkit. Haiktu, na. Ir as perengina pašvietė. Bet jis turi pravažėti kaip pat apačią, kur yra holdaunas. Taip, nulis naudos. O tai per aukštai stovi. Tau reikia kažko į ten pasinežgaičiausiai. Aberas, inšotinis. Aberas, davai. Aš važiuoju, čia važiuoju. Gal nuimsiu netai čia. Šimtas kam dega mūsų fuck. Toliau čia yra holdaunas. Aš paimsiu šitą dabar. Kur holdaunas? Valet, va ten visą valgunk tą vandį. Mane pašvietė. Čia bedaupinant. Princiai, tu gali netgi prie manį suvažiuoti. Taip. Apačia savo vandį. Aš prie namukų varau, ok? Nu, da, vienas, 277. Bačiats gali klipis. Tuoj, negaliu, bet aš galiu pasiimti jų nugarą. Aš tą gaudą mušit jų 110. Aš matau 100. Gerai. Dabar nainau 7 Evangeliją. Aš pažiūrėjau, nuimsiu tų 7 ir subinę.
Nine seven nuims. Kaip jis ten prisispaudęs jo. Nu vaudai. Vietai šitį jau gal perkam klaviatūrą. Būštis barabanas. Antreką. Nuimsiu už dviejų. Arba ne. Bomžiu. Tau praktiškai vodai su tuo bačetu nereikėjo niekur važiuoti, palikt, pasilikt už kaip šešo nugaro pas savo jį. Ne, tai pašviečiu pamatyti, kur važiuoti. Ant kur nori fant gvieną, taip jėkmentis. Aš tai būtų man nieko, būtų manęs nėra perengina pašvietį, blė, prie to namo privažiavo gandomis. Nesvarbu. Ir čia suvėluota buvo žiauriai rotacija į kalną mūsų. Iš karto, kaip mes nuėmėm jų ABR ir jie pajuto bent vieną tanką jų bazį, jau mums reikia lipti į kalną. Jie taip nežais, kad jeigu pušins jie kalną žemyn, tu jie muškėp įsibadę. Ten jų vada plošė. Mano, nu jo. Nu jie kažkaip, sakyčiau, prastai kaip su dviejais abijarus sužaidė. Nes jų klans yra retarded grant matočment. Atočiau. Kodėl mes nežaidėm su dviem rabirai? Aš ten, yra labai daug mapų, kur nepaeitų, man atrodo. Jeigu imtume abijarą, man reikia taip tada mano seveną. Kas ten, blėt, nesusitvarko? Tave erzinu, kūrai. Čia buvo taip, karočiu. Tave erzinu, kūrai. Iberas, vienintelis žalias, nu. Nu, svarbiausiai X1, blėt. Gerai, X1 jūs. Du čifai, visi į nulinę. Kitin bačiatas, medimo visi. Man reik per vyną... 8-9. Tsunami, mes su tavim čia... 8-9. Hilsit. Nu, taigi jūs neip, už akmens pakylį. Su princu? Su kuo tsunami suriu žiūrėti? Tsunami, mes su tavim čia su čipiais. Kur ten sakė, čia, jo? Važiuok su abijaro apačia. Nu, ir tada jau už akmens... Kur mes sužiūrėjom? Apačia, Hilsit, jau čia virš apijo. Ei, čia galbūt. Jų abijaras važiuodant falį vandinį tarp nešviestų. Gerai, žiūri šitą pulį, dešinę žiūri, tu žiūrė kairę, čia su nami. Oi, pakilsiu už akmensų ir pašviesiu viską. Ar ką važiuoji iš viso, jeigu nevažiuoja, tai ne. Mane pašvietė. Bomžas. Jisai, go. Found one. Nieko jie neturi pap... čia. Jie visi snaipina. Iki šešto. Nieko nėra. Jau labai dar gyvas. Šimtas kam yra. Gerai, medijimo kol kas šiandien snaipinkit, likit kol kas. Aš galiu dėti šiandien. Na, pasitė. Bet little son of a bitch. Aš pašviesiu dabar šitą vietą vis tiek čia jo. Čia šimtas kam yra. Tai nesu. Du. Ką dabar daryti? Oi, susiveskit jūs ant jūsų. Bet čia niek nematyv šaudyt, kad toje šviesa tai koks vietumas. Matysim. Šitį du čia aptainį irgi galėtų praktiškai judėti. Piskit dar vieną. Trekas am du. Ok, bro, pataikykit. Gal tu čia tikas pavažiuotum biškę? Jie jorina. Nežinai, tai čia dar blan.
kažkas snaipina, jo, čia atsitaukė jų. Nereikia nieko, jie vienas mūsų iš mūsų. O, dėkis į tą vandenį. Būtinai. Ei, vienas medimas, mano žinokas, tačiau, kad vienas medimas. Mažiau. Kur? Kur? Lordai žinokaros. Peras. Jų ten 3 medai, ką dėjim, vienas ir 200 km. Gerai, tie 3 medimai var tiesiai šitą vietą. Tie 3 visi medimai tiesiai į šitą vietą važiuojat. Tiesiai į šitą vietą važiuojat. Ok. Du medimai, ne 3. Tai tie du čifai varo į centrą, du čifai varo į centrą, du liekat ant kampo. Tai, a, gerai, mes su Breaveriu liekam. Malodis. Malodis. Važiuojame, aš jau užsiimsiu viską. Pervažiavo į bazę mūsų. Dei, tu nuo bazės gausiu manęs Malodis, bled. Jūs galite kepinti dviesią. Jo nieko už nugarą man neturi. Dui, dar du tankai nepaspotinai. Nežinau, bet man atnešau galvoti, aš stoviu ant aukščiausio kalno kaip debilas. Gerai, važiuojam, važiuojam kepinti. Aš dar pabandyčiau praudyti. Kepinam, Lodė, lėpė vadas. Laipinam? Na, ne, ne, nu, lipam bazį, jeigu kažkas amperuotų, pisim barbanų. Nu, mums šiandien barbanų. Piratai, erzink juos. Piratai mes galim įkeisti. Jo, osta. Jėvių nieks nedengia. Lipam ant tūkstančio. Du. Hirosai, pašviesum dar tos medus du. Ten jų 3 medai. Ne, dabar sudėtingas tas medus jau kurva manis naipinė. Nereik nieko spotinti čia, jis berklą. Ai, ne tik kaip jau žalės, kaip sakė. Su kažkaip debilus važinėjai. Mane gaudo, kur, kas jau buvo padariau? Pinigų net... Kepinkit jūs greičiau, negalit jūs greičiau kepint, aš netokant. Aš vodai. Ant šit kalno viršų, kaip dauna, atsistoja, stovi, manit nieks nešaudo, sakai, du tankai nepatišvėt. Nu, aš galvoju. Ne, bet negalvok, jeigu kuris sako, kad nieko nėra, tai reiškia, kad nėra. A, viskas jau? Iškempino bazį. Iškempino. Paimdėjim, ne. Jodžiai, Paulai, bled. Ei, Zekuros. Valodė, tu bazį kempini, bled, taip nebūna. Nu, tai čia lordo išmislas. Man dėl liepė, ma. Jūs tu gausit kreditų iškempinimą, nepraigini. Man liepė, bled. Kiek aš čia gavau tų kreditų? Nulį. Turim 7, nežinau. Not completely. $100,000? Kad neleidai šaudyti. Taip, tai neleidam. Bet dėpsi, tai kaip iki bazės, blėdžiai. Tai šaudyti galėjot iš bazės? Na jo. Atilėk, užpisai. Atilėk, blėk, gaidai. Čia osvai kompa greičiau iškrovė, bled. Užmynė pedalus, bled, vaplis. Pakurtum streamu, ką, bled, donation goal įmestum osvai ant kompo. Nekumą, kai nusipirksiu, tai jūs, bled. Bankė. Ja, nusipirks, ką raučia, osakį suartą, bled, kai zėje bysna. Click for 100 damage. Click for 100 damage. Taip. Aš nesanai aktais ir daug tam britų bledkazai viskai mėgstas jau žaisti. Na, kad pisi 500 kuro, hei, duksa, bled. Bet vieno netai gausi artą, bled. Tai su jo nereikia pataikyt, ką 500 padaryti. Nedaug trūko. Daug trūko, na, 500 padėgi dar, bled. Va ta figyra žiauriausia sorta, pataikai už 5 metrų, na, padėgi, bled. Šiaip, o tą vodą į suartą, kai žaidė pinginti negali. Va, kur problema. Nežinoji. Gali ir negali. Negali pinginti. Turi išeiti iš auto režimo. Į paprasto tanko. Tada gali papingyti ir vėl tu įeini į auto režimą. Parabau šis plan. Votas, votas, čia mykelė, votas. Mamba pasijungi. Mačiau smeismės pasijungi. Nemačiau smeismės. O kurva, kas per rush, go in, sastavas. Aš bysiu kanahui.
Ja gal čia vodį, jo, deba žiūrėt. Mokyk mane žaisti. Reiks kišt FBR. A? Už to bunkerio tiesiog. Tada vodą kišam ant sapoto. Okay. Ir kišam kipšašą prie vodą tenais. Visi heavy, čia į viršų ant rampos. Ant šeštof linijų apie mėftą niek nežiūri, žiūri link čia visi. Ir medį apačioj. Ok. No, tai heavy, tegu žaidžia ant rampos, vien heavy's į apačią. Tai kur kipšas važiuoja? Su lordai pas tavęs? Jo, jo, čia kur, nu, atsistok, kad taip ją matytumėt. Ne, nelogiškai vien tanką čia palikti. Kur? Ne, o kam. Jeigu jie eis per apačią, heavy užvažiuo iš viršų. Jeigu eis per viršų medį, per apačią važiuos. Čia mums nesišvies, nieko medam apačioj stovėti ir visą buvo. Tau nereik šviestis, jie patys pasišvies. Tai pasimpati, kad viena šia bus patam krūmą. Man nepašėtų, dabar įsišauvė labai. Mane net. Šiaip išpievo. Jie buvo mazot manęs krisi, ne? Ne, tai tu sujudėk. Per kampą vis išlys. Išlindo per kampą. Tai kiek, sako, jis išlindo, manat? Tai per išorinį. Link miesto, tipo? Jo. Tai jį faišik neiškišo, manat. Tai aiškia, ai, abijas. Visi medimai iki vienas, toj viešiu čia nakui. Paimku. O, kai gražiai suka. Atsivertė ant stogą, nakui. Atsistatė, nu kurva. Važiuok su tuo, blėt, jūs turit nuvažiuot paimt šitą. Medai turim pradėt lipti į... Čia visi medai. Tai gerai. Ai, bjart atšonu stovi? Vėl užstovi. Man ruos atsivertė, jau. Pajudėkit jie du. Paimkit su medais iš apačios, pradėkit iki vidurinio kelio spausti. Pasiimsim daugiau kontrolą. Užsimėtė. Šilda iškrita. Pas mane atvažiuok, kada vienas medas galėsim tūsinti. Aš jau pas tave esu. Tai aš atvažiuoju. Nu, porą kėdų per miestą biškį pažiūrėti. Atvertę tavo medas. Nu, darai, piskit vieną berą. Eis. Tol, šimtukas. Su medai, nematot? Ant vikšro, paimsit. Kas atšneka, vis laik niek čia girdė. Per miestą atvažiuoja. Vavodė ant vikšro. Matau. Tai kaip šis sako? Dainas vienas pušiai iki pat galo, iki pat čia pušiai. Jo. Šitą fiktą. Bėl, bani pašviesi tankus. Tam vykšo vaikų. Negaliu pamušti. Nežbojai ten blaimai, šodą pukum patai. Va, važiuoju. Gipsai sniping. Visi viršus. Gipsai sniping. Visi pušinkit viršų. Tai, pušinkit viršų. Paliekit pas matę papačioj. Duosiu vykį. Grūnam ant jų dabar. Grūnam, pukui, blėt. Kas man trukdo, blėt, važiuoti su nami, ne? Pats. O, blėt. Ten važinėjęs apačioj, du tankai vėl šūždė. Kryžminė. Pasimkit faktūrinį, du heavys pasimkit ir viskas. Jie kepavodžius, man atrodo. Ant to 907, kur įkrenta man jo, važiuojam paskui. Du tankai mieste liko lyšinio. Jebrai, du tankai mieste liko. Valdė, pakilk į viršų. Aš ne. Susirinks, du čifai yra, lordai, du tankai, du čifai, nu, tai susirinks. Okei. Kuras labai daug yra ant šitą žaidimą. Ble. Duosiu vieną iš visų. Ble, tai iš galo. Dabar va tuos turim atsnaipant. Juk nereikiu nieko snaipant. Ne, nu ta prasme šaudėt. Važiuoju aš per apačią tada. Jiems vasidėjo vaudai didelė panika. Kai jie pradėjo, jų heavy mirto, medai nemato jų supportinti. Ar būtų... Čia jau problemas. Ne, čia pas... Aš tam mūsų pakeitimas būtų, ar ne? Ne, čia pas mus tas pat būna, kai tu pastatai heavy prie kampų, jie miršta, o medai jų nemato. Negali nieko medai jų padaryti ant stovėdami. Ir jie, tada, ne, pradėjusi medais pušint po apačią, tu užvažiuoji po viršų. Jie kol kyla, jų heavy negyvi. Lygiai taip pat mūsų apžaidžia, kaip vienas tygi. Jeigu tik tai mes ko nors nepadarom. Taip. Ar būtų kas pakeičia biverį, ne? Tai reikia paklausti, paskambyti į timsvyrą, salės pagalbos reikia.